Šią akimirką mes turime Rubenso vamzdį ant stalo. Taigi mes turime realiai didelį vamzdį, kuris yra pastatytas ant medinio pagrindo. Čia kairėje pusėje, mano kairėje pusėje matome kolonėlę. Prie šito galo yra pritvirtintas balionas arba bet koks guminis, bet kokia guminė membrana. Ant vamzdžio viršaus yra skylutės. Išgręžtos, atitinkamas skersmens. Ir taip per visą ilgį. O kitas vamzdžio galas yra tiesiog užblokuotas. Daugiau, per šitas žarnas mes leidžiame gamtinės dujas. Štai jos. Ir esmė, visas principas yra toks. Mes paimame ir leidžiame gamtinės dujas šiais vamzdžiais į šitą vamzdį. Tuos dujos pasiskirsto visame ilgyje ir tada eina pro skylutes. Ir tiesiog mes uždegdami užlepsnuojam kaip žvakės. Bet kai paleidžiame muziką, ta lanksti membrana pradeda virpėti pagal muziką ir sudaro bangas. Kadangi garso bangos yra išilginės, tai yra vietomis jos būna labai sutankėjusios, o kai kuriuom vietom būna išretėjusios. Tai esmė, tas sutankėjimas, išretėjimas, sutankėjimas, išretėjimas pasiskirsto visame vamzdžio ruože. Ir tokiu atveju ten, kur gaunasi tankesnis ruožas gamtinių dujų, ten matome didesnės liepsnas. Ten, kur yra išretėjimas, ten iš karto automatiškai matome labai mažą liepsną arba visai jos nematome. Dėkui.